Ateina metas mūsų kelyje, kuomet turime aiškiai susidėlioti savo prioritetus, suprasti aiškiai, ko mes norime iš šio gyvenimo ir dvasingumo. Ar mes trokštame visą širdimi atspindėti vienį ir harmoniją su esybė, tuo, kas iš tikrųjų esame, ir tapti autentiškais. Ar dar vis mumise gyvena pasaulis ir troškimas patirti tai, prie ko esame pripratę? Kadangi integracijos procesas sudaužo mūsų įvairias kaukes ir palieka mus autentiškus, tikrus. Tačiau tai reikalauja nepaprastos drąsos, nuoširdumo, ryžtingumo susidurti su savimi pačiais. Kadangi tai atveria mūsų klaidas, mūsų ydas ir tai, kas yra neharmoninga su esybė. Taigi, ko mes siekiame šiuo keliu? Ko mes siekiame apskritai atėję į bet kokį dvasinį kelią? Nekentėti, turėti ramybę, skaidrą, įžvalgą, išmintį. Pamažu suvokime, kad tai, kas nėra darnu esybės atžvilgiu, tai, kas nėra darnu su tikrąja mūsų prigimtimi, mus veda į kančią. Taip pat šiame procese nėra dualumo. Esybė regi nešališkai visą tai, kas pasireiškia, visą tai, kas nutinka, tai, ką juntame. Daugelis velnių slepiasi už šventųjų kaukių. Ir tai galime pastebėti savyje integracijos metu. Pastebėsime, kad turime daug taip vadinamų gerųjų savybių, kurios nėra darnoje su tuo, kas esame autentiškai. Šis kelias, Dievas, mus padaro autentiškus ir tikrus. Ir juo galime pažengti tik tuo met, kai turime tikrą ir tvirtą įsitikinimą savyje, kad nei už nieką neparduosiu savo autentiškumo. Geriau būsiu palaikytas ar palaikyta kvailiu, kvaile. Ar kažkaip kitaip neįtiksiu visuomeniai. Bet aš būsiu autentiškas, nes tai yra pasiryžimas su savimi pačiais. Kuomet turim tokią drąsą ir ryžtą šitaip elgtis ir gyventi, galime pažengti mūsų kelyje. Taigi, prisiminkime, kas yra integracija. Integracija yra išsigryninimas, yra nepalikti pėdsako, patirti įvairų vyksmą, kuris mūsų supa, ir leisti viskam būti taip, kaip yra, be jokio įsikišimo, be jokios interpretacijos, konceptualizavimo, ir atpažinti nemarę, visą apimančią prigimtį. Esančią anapus to, kas laikina, anapus asmenybės, proto, jausmų, šio kūno, energijos, praeities.
Mūsų vidinis dėmesys neturi nukrypti nuo to. Ir tai yra patiriama gyvai. Mes turime daugybę sąvokų ir kalbu įvairiais apibūdinimais, tačiau to neįmanoma išreikšti žodžiais. Kai patiriame tai, kas iš tikrųjų esame, tai yra neapibūdinama konceptais ir sąvokomis. Tačiau taip vadinamai galime pasakyti, jog tai yra erdvė, kurioje pasireiškia šis gyvenimas. Tuštuma praryjanti visus įspūdžius. Ir vaiskuma apšviečianti visus patyrimus, suvokianti. Neduali. Neturinti jokios formos, jokios išraiškos. Turime pažinti, kas esame. Ir į tai išsklaidyti gyvenimo pojūčius ir vyksmą. Taigi, kaip praeitame video minėjau, galime patirti šią integraciją, kuomet esame ramybės būsenoje, paprasčiausiai budrumu atsivėrę įvairiem pojūčiam, kuriuos juntame, įvairiem garsam ir vaizdam ir jutimam kūne, lytėjime ir skonyje, kvape. Ir pastebėti, kaip visa tai ateina į mūsų psichologiją. Tačiau jeigu mūsų vidinis dėmesys kontempliuoja esybę, savastį, tai nepalieka jokio pėdsako. Kaip atėjo, taip išėjo. Mes suvokiame to prasmę, tačiau neįsitvėrėme, neįsikabinome į tai. Ir tai yra teisinga transformacija. Mumise neužkliuvo niekas, mes nepadarėme jokios užtvankos savyje. Taip pat tai pritaikoma vidiniams jutimams, kaip mintys ir jausmai širdyje, vaizduotė. Pastebėkime, kaip tai nuolatos kinta kaip kaleidoskopas. Tačiau esybė yra tas pagrindas, kuris apšviečia visas tas patirtis. Ir visas jas sugeria atgal į save. Jas sugrąžina į prigimtinį vienį, į prigimtinę tuštumą. Iš nieko šios išraiškos atėjo, išsireiškė ir į nieką sugrįžta. Taigi, sunkumas prasideda, kuomet gyvenimo situacijos mums atneša įvairias aplinkybės. Ir kaip praeitame video daviau tokį pavyzdį, jeigu kas nors mus įskaudina dienos metu. Ir mumise sukyla įvairūs pojūčiai. Mūsų protas palieka pėdsaką, mąstydamas apie tai, galvodamas, svarstydamas. Mūsų jausmai yra įžeisti ir mes jaučiame pyktį, galbūt. Ir mūsų kūnas įsitempia. Mus tai paveikia psichologiškai. Turime pastebėti tokius dalykus ir nereaguoti į tai, kiek tai yra įmanoma. Kad tai išsklaidytume į tuštumą ir sutikus kitą sykį panašią situaciją nesureaguotume taip, kaip visuomet reagavome. Turime išsėdėti tai akistatoje su savimi. Turime pažvelgti į tas sanskaras, tuos darinius psichologinius, kuriuos patys sukūrėme.
kurie yra užstrigę mūsų psichologijoje ir kuriuos įgyjome per įvairias traumas ir nepažinimą to, kas esame, per prastą nuvedimą mūsų. Taigi, principas yra tas pats. Mes tarpstame esybėje ir tik pastebime sukylančius jutimus. Mes jų nei teisėme, nei lyginame, mes juos priimame nešališkai, lyg gerus draugus. Net jeigu ir sutinkame skausmą savyje, ateina į mus koks nors emocinis skausmas. Mes leidžiame jam ateiti į savo psichologiją, į savo kūną ir be jokio šališkumo tai pastebime. Ir sėdime su tuo, kiek tam reikia būti. Svarbiausias dalykas čia nekristi į dualumą, jokį vertinimą, į tai, kas yra gerai, į tai, kas yra blogai. Niekuomet nenukreipkime savo vidinio dėmesio nuo esybės, kur yra tarsi dangus. Dangus, kuriame keliauja šios gyvenimo išraiškos. Viena keičia kitas. Tad nėra problemos patirti įvairias išraiškas, patirti skausmą ar patirti didžiausią laimę ar euforiją. Bėda yra tuomet, kai mūsų psichologija į tai įsikabina. Ir čia yra tas autentiškumo klausimas. Kadangi tarpti esybėje yra būti totaliai autentiškiams ir griniems. Bet koks senas įprotis, asmenybės įprotis ar kokia nors yda, kuri per mus pasireiškia, atitraukia mūsų dėmesį nuo to, kas iš tikrųjų esame, nuo autentiškumo, nuo paprastumo. Pastebėkime tai. Jeigu mumise sukyla išdidumas, arogancija ar koks nors pyktis, ir mes į tai įsikabiname psichologiškai, mes tai išgyvename. Mūsų vidinis dėmesys yra kur? Yra uždarytas į tą formą. Pamažu suprantame, jog tai yra didelė nelaisvė ir kančia būti taip limituotiems, uždarytiems į psichologinį narvelį, į minčių kalėjimą. Mes trokštame tikros laisvės nuo viso to. Trokštame patirti autentiškumą, paprastumą ir vienį. Ir leisti šiam gyvenimui savaime tekėti. Taigi, taip pat pastebėsime, jog yra taip vadinamai gerų savybių, kurios mus atitraukia nuo autentiškumo. Kartais tai yra iššaukiama įvairios kompanijos su tam tikrais žmonėmis, kartais ne, kartais įvairios kitokios situacijos. Turime kiekvienas pastebėti tai, nes kiekvieno atvejis yra šiek tiek kitoks. Mes esame visi panašūs, vienas kitą galim atjausti ir suprasti. Tačiau kiekvieno mūsų atvejis yra individualus, kiekvienas savo ydas nešiojame skirtingas. Tad integruoti visą į prigimtinį protą yra sudaužyti tiek gėrio, tiek blogio kaukės. Ir likti anapus jų.
Taip pat yra labai svarbus dalykas mūsų dvasinėme gyvenime, kuris yra dažnai užmirštamas įvairių mokytojų. Turime atpažinti budrę sąmonės prigimtį, kadangi sąmonė tai, kas iš tikrųjų esame. Yra tarsi šviesa. Jos pati prigimtis yra budri, visomis kryptimis besiplečianti, visus įspūdžius sugerianti. Kai uždegame lemputę savo kambaryje ar žvakę, nejaugi šviesa sustoja vidury kambario. Jinai nesustoja tol, kol neapšviečia viso savo kelyje. Ir jos kelias yra amžinas. Kaip visata yra amžina, taip mūsų sąmonė yra amžinai spindinti. Tad, kad nebūtume nustebinti įvairių sanskarų, tų psichologinių darinių dienos metu, kurie pasireiškia, turime būti nepaprastai budrus ir stebėti save, savo aplinką ir savo psichologiją. Tai, kas yra viduje, tai, kas yra išorėje. Tai yra viena. Ir šis budrumas yra pati savasties prigimtis. Taip pat yra sanskaros, kurios yra giliai įstrigusios mūsų psichologijoje, kaip stiprios priklausomybės, giliai įrėžtos. Joms reikia tam tikro laiko, ilgesnės akistatos su savimi. Taip pat mes galim padaryti iškėlimo meditaciją, kurią anksčiau ar vėliau padarysime šiame kanale. Bet trumpai tariant, tai yra praktika, kuomet mes nuraminam savo protą ir sugrįžtame į save, tarpstame esybėje. Iš šios būties iškeliame tą atsiminimą, kuomet mūsų psichologija yra stipriai paveikta tos sanskaros, to įspūdžio, to troškimo patirti, pavyzdžiui, priklausomybę, ar to pykčio, kurį patiriame, ar pavydo, ar arogancijos. Iškelti savo prote šią formaciją ir pastebėti tai tarsi iš šalies. Žinant tai, kad mes nesame ši formacija, mes esame regėtoje, kurios erdvėje lyg danguje plaukia šis debesis. Tad integracijos darbas nėra žmonėm, kurie nėra apsisprendę ir kurie bijo su savimi susidurti, kurie bijo būti autentiški. Bet tai ateina natūraliai. Mes visi be išimties pradėjome nuo to. Mums buvo skaudu susidurti su savimi. Yra gyvenimo situacijų, atsiminimų ir dalykų, į kuriuos yra skaudu pasižiūrėti. Tačiau mūsų kelias yra pasiduoti, atiduoti viską Dievui. Visi praeitų amžių šventieji sakė viešpatie, kad ir kaip viešpatį vadino savo religijoje. Tau, Dieve, atiduodu savo širdį, kūną, sielą, protą, asmenybę ir istoriją, visą, kas esu. Nejau mes manome, jog yra kitaip mūsų atveju. Dievas
nori pasiimti visą tai, kas esame. Ir visą tai, kas esame, turime Dievui atiduoti, išsklaidyti jo prigimtinę erdvę, jos prigimtinę erdvę. Tad po truputį mes išskaidrėjame, po truputį išsigryniname esybės atžvilgiu. Svarbiausias dalykas yra nenukreipti savo vidinio dėmesio nuo šio atpažinimo. Ir pasitikėti. Mes turime pilnai pasitikėti, kad esybė mus ištrauks iš šio liūno. Turime paleisti bet kokią kontrolę, norą, troškimą taip pat pasikeisti. Nes argi mes darome šį integracijos darbą? Apie tai pakalbėsiu kitame video, kas yra labiau pažengęs dalykas. Integruoti ar išsklaidyti paslėptas dalis mumyse. Kaip manymą aš suvokiau save. Aš esu pažinęs tiesą ar įvairūs tokie subtilūs jutimai, kurie pasislėpę mumise gyvena. Visą tai taip pat turime pakloti Dievui po kojom ir išnykti. Tačiau argi mes darome šį psichologinį darbą, šią integraciją į esybę? Ne, mes paprasčiausiai atiduodam viską Dievo rankas. Ir atsipalaiduojam. Mes tiesiog žvelgiam į esybę ir esam natūralūs, tikri, autentiški. Ir turime turėti tokį pasitikėjimą. Nebandyti valdyti savo likimo pernelyg griežtai. Tai kol kas tiek. Pasimatysim kitame video.